Sveiki, peržiūrėjau vakarykštį LNK siužetą apie daugiausia teistumų turintį baisų nusikaltėlį Aurimą Dryžių, tai yra apie mane. Kadangi esu čempionas šitų visų teistumų, tai galiu to didžiuotis, kadangi kažkodėl va šitas LNK žurnalistė nepaminėjo, kad aš iš tų 11 teistumų, visos bylos yra suklastotos. Aš jai taip pabrėžiau. Aš 20 minučių kalbėjau apie tas visas klastotės, apie tai, kad tai yra klastočių sistema, tarkim. Minėjau tą patį celofaną kaip pavyzdį. Žurnalistai ištraukė iš konteksto ten kelias frazes apie tą Stankūną, tai yra apie tai, kad aš sakiau, kad aš banditam nemokėsiu. Galiu to patį patvirtinti, banditam neketinu mokėti, tarkim, jau. Nes nežinau, kodėl turėčiau jiems mokėti. Jeigu pradedi banditam mokėti, tai žinokit, nesustosi visą gyvenimą jiems mokėsi. Todėl geriau nepradėti. Tai va, ką norėjau pasakyti, ar ne? Tarkim, tai buvau teistas už visiškai teisėtą veiklą. Žurnalistika 6 ar 7 kartus dabar neatsimenu, visa kita ten kažkokios nesąmonės, ten įžeidinėjimai ir visa kita, tarkim, ne teismui, nepagarba teismui, kažkoks turto prievartavimas, kai kažkas parašė, prisistatė iš kažkokio gmail adreso Aurimu Dryžium, parašė kažkokį laišką Sadeckui. Aišku, kad aš kalčiausias. Nors jokių įrodymų nėra, tačiau jie įprato, tarkim, šitie visą banditų šaiką su juodom mantijom, jie įprato mane dulkinti ir dusinti. Jie, tai prasme, galvoja, kad aš esu tas guminis, kurį galima mane stumdyt, maigit, traiškit, kaip norit, ar ne? Ką aš norėjau pasakyti, tarkim, ne apie žurnalistų darbą. Kadangi aš pats visą gyvenimą dirbau žurnalistų, žinau, kad žurnalistų darbas yra būti ginti silpnesnė pusė. Tai yra ta žmogų, kuris yra skriaudžiamas, traiškomas, jo likimas. Tai šiuo atveju lanka žurnalistė, tokia jauna mergužėlė, net nežinau, ko jinai vardu. Jinai šitos kilnios funkcijos jinai nevykdo, jinai vykdo mafijos užsakymą, tarkim. Jinai vykdo mafijos užsakymą sukompromituotos žmonės, kurie bando priešinti šitai mafijai. Ne? Tai... Nu, ką darysi, toks jos pasirinkimas, tarkim, nors aš, tai, ta prasme, aš buvau durnas ir nesirašiau to yra interviu pats, tarkim, ta prasme, tai eilinis priminimas apie tai, kaip svarbu yra kovoti su šitą mafijinę politiką ir mafijinę žiniasklaidą, tarkim, mafijinės sisteminę žiniasklaidą, ar ne? Tai jeigu jie aš jūsų prašo interviu ir sako, ten norim jūsų nuomonę išklausyti, tai žinokit, taip nėra, jie tikrai nori kažką paimti iš to konteksto interviu ir dar kartą jūs sumaišyti su žemė, parodė, koks jūs esat atlikštus ir nepadorus, ir negražus, ir negarbingas, ir visoks kitoks. Tai tiesiog koks mano patarimas. Taip reikia kalbėti su jais. Nu, toks darbas, tarkim, ne? Tačiau kartu įsijungit savo telefoną ir filmuokit. Tai, ko jie jūsų klausia, ir ką jūs atsakot. Ir tada palyginam tai, ką jie parodo, ir kas iš tikrųjų įvyko, ar ne? Pamatysit skirtumą, kaip dirba šitą su šiekta mėšnasklaida, tarkim, ar ne? Tai va, šita žurnaliuga, jinai nieko nebusė žodžio neužsiminė, už ką aš buvau teistas, kad aš buvau visiškai teistas už visiškai teisėtą veiklą, už žurnalistiką, kad teismas buvo įvedęs cenzūrą. Ir dabar reikia iki šiol yra įvedęs cenzūrą, kur draudės man rašyti straipnius apie tokį gerbimą Sadecką, gerbimą su tokį veikėją Garliavos pedofilijos byloje nugarsėjusi. Apie jį negalima rašyti straipnių ir apie jo sandėlį su Mažeikių nafta. Apie tai nepusė žodžio, žurnaliuga neužsiminė, kadangi ne toks buvo interviu tikslas. Interviu tikslas buvo parašyti, kad tie visi žmonės, kurie bando priešinti štai mafiją, jie yra už ribos, jie yra kažkokie blogi, nu, vat, kriminalai, banditai, ar ne, kad 15 metų šita mafija mane persekė už teisėtą veiklą, kad teisėjai nuolat piknaudžiauja, klastoja, rašo nesąmonės. Ir taip toliau, tarkim, ir jie daro sunkius nusikaltimus. Apie tai daug kartų aš minėjau šitame interviu, tarkim. Ne kartą šitą žurnaliugą neužsiminė. Jinai parašė, kad aš tik pasakiau, kad aš neketinu mokėti banditams. Neketinu. Tiesa, neketinu mokėti banditams. Galit su manim daryti, ką nori, bet aš jums nemokėsiu. Tai va, ką aš norėjau pasakyti. Ir dėl tų visų teistumų, ar ne? Tai va, 6 ar 7 kartai už
Tai, kad prokuratūra rašo taip ir teismas. Aurimas Dryžius, žinodamas, kad jam uždrausta rašyti straipsnius, toliau rašė straipsnius, tęsė nusikalstamą veiklą. Dėl to ten man pripaišė visokių baudžiakų, visokių baudų ir ten laisvės apribojimą. Aš jums sakau, gerbimieji, jums šitas visas sugrįš. Sugrįš, nu bandiūgos. Negi jūs galvojat, kad jūs padarę sunkius nusikaltimus, jūs išsiviniosit. Neišsiviniosit, gerbimieji prokurorai ir mėly teisėjai. Geriau jūs. Sąžinė, jūs galės graužti kaliūzę, kai jūs sėdėsit. Jums nebedaug liko, beje, keli mėnesiai. Ir tada mes ištirsim šitas visas bylas, jeigu tik žmonės pasitikės šitai žmonėm, kurie traiškomi iš tos mafijos. Tai yra liaudės partija. Jeigu jūs galvojat, kad mes čia šiaip sau tiesiog bandom kažką apgauti, tai, nu, ką aš galiu pasakyti, taip galvokit toliau, bet jeigu toliau balsuosit, tai viskas bus kaip buvo. Tai va, dar prie to epizodą be Stankūnaitė, ne? Tai va, žurnalistai aš papasakau, kad Dalyvos byla, dvi aukos, viena 4 ar 3 metų, kita 2 vyresnė 8. Apie jaunesnį auką pasako, kaip jie ten kaišėjo tos įsalos, nuleidinėjo į burną. Ir mamytė buvo kažkur netoli, dėjosi ten tos pinigėlius į raudoną piniginę. Tai ekspertizės visą tai patvirtino, ar ne? Tame tarpe ir valstybinė psichiatrinė ekspertizė, kuri šiaip ir atrodo neperkama už pinigus, jis turi būti objektyvi. Tai ką darote? Antros aukos vyresnios 8 metų mergaitės pusėsėrės Deimantės pasakoja, kad jinai galimai, aišku, galimai, nes kitaip vėlgi sėsiu į kalėjimą 3 metam, kad jinai ekspertizė padaryta tos vyresnės aukos ir ten ekspertai nurodo, kad 8 metų vaikas iškakoja kelnes dėl to, kad išplatėjusi jos storoji žarna. Dėl ko išplatėjusi? Dėl to, kad buvo veikiama galimai kietų bukų daiktų. Mhm. Tai štai 2 aukos, viena galimai išprievartauta grubiausių būdų, analinių būdų, galimai kietų bukų daiktų veikiant jos išangė, antra auka galimai prievartauta oralinių būdų ir visą tai pasakojo teismui, teisėjam, visiems psichiatram. Tai psichiatrai pasako, jinai nemeluoja. Ką daro mūsų gerbiamas teismas? Gerbiamas teismas. Pasižiūri lubas ir sako, ne, mums nereikia, tik nekvieskite jos į teismą, nes jinai vėl pradės mums pasako tas baisybės. Mes nenorim šito girdėti, nenorim. Mes į lubas pažiūrėsim ir nustatysim, kad ne, nieko nebuvo. Viskas išgalvota. Tai va, gerbiamoji žurnaliūga iš Lanka. Prisimink, žinai, tavo savo funkciją, kad tu turi ginti silpnesniuosius, tos, kurios skriaudžia valdžią, o nedirbti valdžiai. Toks mano palinkėjimas, tai jaunai mergužėliai, net nežinau, kokį ten jį vardu ar pavardę, kuri mane labai kamantinėjo, kodėl mes esam prorusiški. Ir tai galėjau tik tiek pasakyti, kad kažkokias nesąmonės ten apie tai, kad kokie tie blogiečiai teisti asmenys. Bet aišku, ten iš Lanka, kuri valdo Mockus ir Masiulis, nu tai ko daugiau tikėtės, man čia sako durnių, ko tai ne iš visai jai tarkim. Nu gerai, sakau, mano patarimas visiems, kurie skamantinėja šitą mafijinę mišlasklaidą. Kalbėkit su jais, nors jie visą laiką iš jūs išsityčios. Viskas, ką jūs pasakysit, jie panaudos prieš jūs, nes jeigu jūs kalbėsit kažką svarbaus reikšmingo, to jie neparodys, to niekada. Jie iš jūsų išsityčios ten pasakys, aš kad niekas paims kažkokį tai, arba iš jūs parodys tik galvą ir daugiau, ir tekstas bus toksai, kad jūs blogas esat, ar ne? Nu, tai jūs tada turėkit įrašą. Darykit įrašą, va, to interviu. Įdėkit į YouTube, į Facebook, į Twitterį, bet kur. Ir kai tie žurnaliūgos darys savo tą pilsenį jūsų mėšlą, mes pažiūrėsim originalų įrašą ir tai, ką jūs parodėsit, ir mes pamatysim dieną ir naktį. Toks mano patarimas. Aš aišku, durnas buvau, visai pamiršau, kad reikia man pačiam tai įsirašyti. Dar aišku, dabar to įrašo LNK man neduos. Tai va, toks mano palinkėjimas. Bet aš žodžiu, gerbiami teisėjai ir gerbiami prokurorai, apie Garliavos bylą sugrįžtant. Visa tai yra, ką jūs suklastojat. Pasodinot nekaltų žmonės į kalėjimą, išsukot žudikus, negalvokit, kad jūs taip lengvai išsiviniosit. Neišsiviniosit, gerbimieji, kažkas šitą istorijos tyrimą pratęs. Ir jums ilgi metai kalėjimo grėsia. Aš jums taip pažadu, asmeniškai. Ačiū ir dėmesį.